Tai nuo ko pradėt? Esam pilnai lietuviška organizacija ir kuriam pilnai lietuvišką produktą. Mūsų įmonės veikla skaitiklių gamyba prasidėjo beveik prieš 30 metų. Ir mes dabar galbūt rinkoje matomi kaip naujas žaidėjas, bet iš tikrųjų esam sukaupę didžiulę patirtį. Axioma Metering, dabartinis mūsų įmonės pavadinimas, jisai savaime turi užkoduotą tam tikrą žinutę, kad tai yra dalykas, kurio savaime įrodinėti nereikia. Mūsų produktai realiai yra iš dviejų šeimų, tai yra šilumos ir vandens skaitikliai. Ir tiek vienas, tiek kitas savyje turi daug šių laikų technologijų. Tai yra ultragarso technologija, tai yra IoT ryšio perdavimo technologijos. Ir natūralu, kad visos šios idėjos nuo balto popieriaus lapų iki jau komercinio produkto virsta mūsų R&D inžinierių galvose. Sako, išmintingas tas, kuris iš kitų klaidų pasimoko, bet dažnu atveju reikia pasimokyti pirmiausiai iš savo klaidų. Ypatingai mūsų konstravimo skyriui dirbant, keliami tikslai yra labai aukšti. Daug vietų yra tokių, kur dar nėra tokio žmogaus, kuris viską keurai skersai išilgai žino ir gali tau papasakoti. Dėl to daug dalykų reikia išsiaiškinti pačiam, reikia suprasti pačiam, reikia sukurti tam tikras metodikas ar rasti sistemas, kurias galėsi ateityje perduoti kitiems žmonėms. Būtent procesai daugumo įmonių gamybinių yra itin monotoniški ir to negalima išvengti gamybinė įmonė, kadangi gamyba yra gamyba, tačiau mūsų įmonė, mes stengiamės monotoniją kiek įmanoma labiau sumažinti. Mūsų darbuotojai ne tik gali atėję 8 valandas daryti monotonišką darbą, bet jie gali domėtis, jie gali teikti pasiūlymus, tobulintą įrangą. Ir aš manau, vat, būtent tai yra vienas iš svarbiausių dalykų, kad tu atėjęs į mūsų įmonę, gali save tobulinti. Aš nesu toks žmogus, kuris gali ateiti ir tiesiog atidirbti savo darbo valandas. Man vis laiką norisi kažko daugiau, aš noriu kažkokia didesnė įmonės dalim vis laiką jaustis. Tai mes turbūt esam tas skyrius, kuriam labiausiai vis laiką reikia kitų skyrių pagalbos, nes klientui reikia atiduoti produktą arba klientui kažkas yra negerai su produktu. Tai tiesiog mes vis laiką žinom, kad net ir ekstriniu atveju mes galim kreiptis į kolegą. Ir kartais mes net atrodo neįmanomus dalykus sugebam padaryti per labai trumpą laiką. Viena didžiausių priežasčių, kodėl man patinka čia dirbti, tai yra būtent asmeninis tobulėjimas ir galimybė augti pačiam. Čia kaip, žinot, su tuo mokslu iš esmės, kada tu išmoksti, tai kada tai supranti, tada tavo tai pasidaro įdomu, tada tai pradeda tave vežti. Ir šiai dienai sakau iššūkiai, atsakomybės ir tas nežmoniškas ritmas turbūt veža. Kolegos yra iš tikrųjų stipri dalis, dėl kurios verta dirbti Axiomoje. Yra daugybė kolegų, iš kurių galima daug ko pasimokyti, pasisemti patirties. Dabar esam labai įdomiam įmonės raidos etape, kai turime eksponentinį augimą, pernai dvigubėjome apyvartom, trigubėjome produkcijos kiekiu, šiemet turim dar ambicingesnius tikslus. Tai turbūt tai yra vienas iš tokių dalykų, kas tikrai yra bendras mūsų organizacijai, tai yra ambicija. Ir labai džiugiuosi, kad ir žmonės, kurie prisijungia, jie taip pat dalinasi tą ambiciją ir patys nori būti kažko didesnio, reikšmingesnio dalimi. Ir aš manau, kad mūsų organizacija tikrai gali šiems darbuotojams daug ką pasiūlyti.